Sveiki, mėlyje, esu Dalius Viršilas, Lifetime Project programos autorius. Sveikinusi su jumis iš Rusnės, kurioje dabar esu ir noriu jūs visus pakviesti į šios vasaros stovyklą. Stovykla vadinasi Tikras turtas ir joje mes susiprojektuosim subalansuotus gyvenimus, tiek sveikatą, tiek santykius, verslus arba mylimą darbą ir finansus. 7 dienas iš eilės bus intensyvus darbas ir, aišku, bus poilsis. Taigi mes būsim šitom krovos kampelėje, šitoj sodyboj ir bandysim sumaišyti savo asmeninių uždavinių projektavimą kartu su malonumais ir su atostogomis. Rugpjūčio 17-24 dienomis Rusnėje vyks šita stovykla ir jūs visus kviečiu registruotis į ją.